Geras sekmadienio popietę, sakome visiems krepšiniai svoliams, kurie nekandai laukia BCF LKL pirminybių. Man šotar. Prienų Lanas Gasa ir Kėdainių Nevėžio apsibės komandą. Po daugiau nei 8 vidutiniškai. Blokuotų grafų, blokuotų metimų grafoje, šeimininkai turi geresnį pranašumą. Prarast pragos tautas baudos aikštelėje. Labas gas gynyboje, išviržaus atakam. Sila. Valinskas iš toli, taikliai Marius Valinskas, neapsikina. Bandantis ieškos savęs, o čia Sargiūnas. Antrasis šansas Durgiamas. Keitėsi gynyboje. Didelis šiame sezone 6 taškai, nors žaidžia po 22 minutės. Vilys. Iš dešinio atakos krašto irgi meto taiklį. Tomas Gaidamavičius įdį pasirodo pirmą kartą iš teje. Lavrinovičius tiesiog perlipo varžovą. Jau penktą tritaškį. Įdį dar kartą atsako tuo pačiu. Šeši jo pilni. Nevėžis bandys atsakyti tuo pačiu. Murauskas dešinėje. Agresyviai iš viršaus Paulius Murauskas. Abu surinko po 9 taškus. Buksikas. Nebeta pats, bet pakabina parašiūtų. Išprašytas kamuolys. Sargiūnas pražangos nėra. Ignas Sargiūnas. Aštuntasis. O čia pikenrolas, bet Marius renkasi kursiką. Ir dar kartą Nevėžio centras nuima kamuolį. Duola. Iš kairį atakos krašto meta taikliai Nevėžio. Blokuoja jo mesą kamuolis Sargiūnas, kontratakoje dabar Labas Gas ir jo tada dėjimas iš viršau. Sargiūnas. Pasilieka suma. Justinas Jogminas laukdamas Tarkso prasiveržimo. Didžiai iš prieš du su Venskum. Geras perdavimas, išeigos Jogminas. Dar vienas gražus momentas. Nestabdo. Naudoja iki galo jo, Perasovičius iš dešinio atakos krašto, bet tai Barksų laimiai kamuolys praskėjo pro šalį, įdį. Forsuoja metą taikliai, Tadžionas įdį. Buksikas pataiko iš kairio krašto, iš tolimo nuotolio. Bentis yra šant šimtai tašką. Amaras Sila tą ir padaro, šimtai tašką. Tos komandos rungtynės rezultatyvumą, be abejo prasme. O čia dar ir Ignas Sargiūno klaida. 102. 90 Vilys. Ir Paulius Murauskas. Ir Danielis Lavrinovičius. Deda tašką šiose rungtynėse. 102. 93. Kėdainių Nevėžis aptibėt. Kovoja BCF LKL pirmenybėse penktą pergalę per 16 žaistų rungtynių.